Viena diena liko iki išvykimo, tai jau daiktus pradėjom pakuotis. Dar taip pat paimsim kalėdinių papuošimų. Prireiks. Tokio fainio žodžiai yra. Na va, o truputį man to sudėta. Aš kažkaip negaliu atsikratyti maišų per kelionės. Maišų žmogus esu. Viską į maišus deduosi. Nu ypač jeigu su mašina savo važiuoju. Kažkaip man tai yra biškai primtiniau. Nežinau. Arba tašiną turiu. Žmonės visgi šiemet per kalėdas turės sniego. Jau nežinau, kelintą kartą einu. Šiandien mano draugė palaiko mano draugas kalėdų senelis. Šiam momentui esu Lietuvoje, savo namie. Ir kiek čia, 20 valandų, 20 minučių. Po 40 minučių mes jau išvažiuojame į Lenkiją, į Zakopanę ir šiemet ten su draugais sutiksime kalėdą. Taigi, jau judam pasiimti draugų. Biškį sustojom. Nu, mano Toyota variklis. Opa! Nice! Tai biškį sustojom dusipil tepalą. Tiksliau, jo visiškai nėra. Tepalo pasipildėm ir dabar judėsim toliau, esam Lazdijų Statoilė ir jo, čia ta vieta, kur visi stoja prieš išvažiuojant Lenkiją. Kaima policija. Svartas rakmiškas šnekėtų. Šnekėjo praeitą kartą. Jau ateina su savo vartėm. Jau stabdys ir tikrai pasivaždok. Neturiu aš, nes pagai šiandien. Yeah. You speak English? Yes. Polish? English. German and English. Okay. English. Auto, people, food? For people? Food? For people. Yes. Pasiėmė kavos, važiuojam toliau. Šiaip puga, tai jo, eismo sąlygas nėra labai lengvas. Jau atvarėm į Varšuvą. Vieną valandą mėgau nuo vakar į ryto. Dabar yra pusė keturių. Nekantraujam atvykti į Zakopanę. Turbūt būsim ryte kokią 10 valandą. Ir nežinom plano savo kūčių dienos. Apart ką veiksim nuo 3, nes 3 valandą jau bus išsiregistravimas. Raktus pasiimsim anksčiau iš tokio ofisiuko. Ir nuo 3 galėsim keliauti būtą, apsižiūrėti jį, pradėti turbūt puošti ir ruošti skūčiam. O iki 3, sakykime, jeigu atvažiuosim 10 valandą, dar nežinau iš tikrųjų kokie mūsų planai. Galbūt šiek tiek apsižiūrėti slidinėjimo kurortus, nes nesam nei vienas buvę ir būtų visai aktualu. Šiaip pasiėmėm net vyrai pasiėmė plavkės, moteris pasiėmė maudimukus, pažiūrėsim, ar gal važiuosim dar į akvą parką. Tikrai laukiu, kada atvažiuosim į tą butą, nes įdomu, kas ten bus, visada taip yra. Tai jo, iš ties įdomu, ką ten užsisakėm per bookingą.
Einam dar pažiūrėsim kainas. Kai iš vis tušė, žmonių nėra. Gan statu iš čia atrodo. Vienai dienai kainuoja 120 zlotų. Tai nežinau, pažiūrėsim. Važiuosim, rytoj nevažiuosim į šitą. Ar rinksimės kitą. Lenkijos pagrindinis kurortas yra va šitas, kur dabar eina. Slidinėjimą. Būtent Zakopanė. Ir jisai yra realiai skirtas labiau profesionalam ir mėgėjom. Yra ir kitų kurortų. Pavyzdžiui, kaip Nasal, viena trasa pradedantiesiams, nors pasirodė iš tikrųjų gan statu. Harendos ski kurortas. Jisai realiai skirtas labiau mėgėjom ir pažengusiems. Bei dar yra dar vienas kurortas. Jis labai sunkiai išsitarė. Tai jisai irgi kaip ir pradedantiesiams. Tai prie jo mes irgi nuvažiuosim. Čia realiai jokie atvarai. Va čia jau nebegaliu važiuoti su mašina. Reikia pasistatyti kažkur ir tik iš šonaisi. Tai jo, dabar mes tai darom. Einam tik kažkom. Jo. Jo, jau čia su mašina, aš nežinau, nebent kažkokių leidimų reikia ar kažką įsipirkti. Neįsivaizduoju, ne vietį. Bet, nu, pasižiūrėsim. Gal ir to ir čia judėsim. Kadangi mūsų visų keturių slidinėjimo lygis nėra vienodas, mums reikia tikrai kažkaip normaliai nuspręsti, kuriam, ta prasme, būti, kad visiem tiktų. Taigi, su šventom kalėdom, o mes varom slidinėti. Fanį paslidinėjom, iš tikrųjų kalnas nėra didelis, tačiau jisai gan ilgas. Aišku, jau ant pačio galo trasa buvo ten labai įmanoma važiuoti, kadangi jau labai labai išvažinėta. Tai buvo tokių šiokių keblumų, tai kupstas, tai ta prasme sumėto, tai panašiai, tai jau net nebuvo ir smagu. Normalūs tie kalnai, pradedantiesiams, sakyčiau, labai gerai pradėti slidinėti Zakopanėj. Ar pavyzdžiui, jeigu turit kažkokių minusų susilidinėjimo, arba kaip aš, pavyzdžiui, aš nemokėjau galų važiuoti, dabar mokiausi visą laiką galų važinėti, slidinėti, ta prasme, tai labai, manau, Zakopanė būtų puiki vieta tam, kas nori išmokti arba apskritai slidinėti, arba ja, išmokti tam tikrų triukų ir panašiai, kadangi šitie kalnai visai turi tas galimybės. Ką tik va, grįžom, tai iš tiesų slidžių batais ir kai vienas lenkas išlindo jau sako, ko jūs čia vaikščiat su tais batais, tai panaganimo iškaba. Ką tik atėjau, ta prasme, realiai nieko, ta prasme, niekam panašaus. Nusifotkino mūsų duris, ant durų pas mus yra, ant durų yra toks reklaminis, iš ten, kur, pavyzdžiui, mes nuomojėmėm ten reklaminis, toksai kaip ir lipdukas, tai nežinau, ar jisai kreipsis į mūsų įstaigą, ar kažkaip bus, ar nežinau. Norim važiuoti į pagrindinį kurortą. Šiaip jisai vakar ir šiandien buvo uždarytas, dėl to, kad nespėjo paruošti trasų, nors sniego jau yra pakankamai, tiesiog nespėjo paruošti ir nėra daug lankytojų iš tikrųjų, bet ten vienas geriausių, apskritai geriausias kurortas yra slidinėjimo Lenkijoje visoje, tai jo, labai norėtumėme mes tenai ir toj nuvykti ir tikiuosi, mums pavyks. We'll be right back.
nuomoti visų, tai šita vieta yra, ta prasme, labai fainai padaryta, kad jinai ausis apdengia. Tai realiai su tokiais šalmais realiai net nereikia jokios ant galvos ten, nežinau, dėtis kaklaskarės ar panašiai, nes ausis nesušal ir galva irgi būna šilta. Tai labai faini šalmai tokie. Tiesiog vienintelis dalykas, su kuriuo mes, pavyzdžiui, dabar susidūrėm, tai yra maistas. Parduotuvės beveik, realiai vakar kūčios buvo, tai parduotuvės beveik nedirbo. Šiandien irgi gal tik viena, bet ir tai, biškai, buvo, yra šiokių tokių sudėtingumų su maistu ir jo nusipirkimu. Ačiū Dievui, yra degalinės, tai ten ir nuvažiuojam, ko reikia, ar dasiperkam, ar panašiai. Nes jo, ir šiaip yra Lenkai, va, pavyzdžiui, labai religingi, tai kai jau kūčias, tai jiems čia jau, jo, jie tikrai nedirba ir viskas čia uždaryta būna. Einam į Žapką, tai yra parduotuvė maista ir jinai dabar dirba, nes dabar yra sunku surasti dirbančią parduotuvę Zakopanėje. Ir štai jinai. Jinai mus išgelbė. Taigi, pavyko nusipirkti maistą. Reikia gal mamai pasakamint, pasveikint su kalėdom. Skambinam. Wykonywanie połączeń zostało zablokowane. Klientów indywidualnych prosimy o kontakt pod numer 0608-966-000. Klientów mających telefony zarejestrowane na firmę pod numer 0608-955-000. Information from T-Mobile Operator. Va tokia eilė iki bilietų kasų, ką tik atvarėm į Kasprovį Vierch kalną, bet veikia tik viena trasa, tai kelsimės, čia mes neslidinėsim, tiesiog užsikelsim ir ten viršui pavaikščiosim, nesinuomam net lyguminių, manau, pasivaikščiosim tiesiog tenai viršui, pagaudysim gerų vaizdų ir viskas, o dabar tokia eilutė ir... Žmonių daug ir šiandien yra apskritai kalėdų antra diena, tai visi nori ant kalno, šiaip poras žiauriai geras, tai neveltų tiek ir žmonių. Saulė šviečia, to prasme, visiškai giedra, net nesninga, vakar snygo, šiandien snygo, tai jo, tai fainai. Yra čia visokio tautybių žmonių, matėm ir švedų mašiną, ir vokiečių, daug aišku ir lenkų tų pačių, bet ir lietuvių. O šiaip va. Taip atrodo. Ir veikia ta trasa. Tik viena veikia, tai nežinau.
atvarėm jau pagaliau į viršų. Čia į slidinėjimo kurortą. Ir aišku gaila, kad mes be slidžių esam. Nežiauriai fainai atrodo viskas, visos trasos. Nežinau. Pavydžiu baltai žmonėm, kurie šiuo metu slidinėja. Žiauriai cool. Ta prasme. Keltuvai. Kalnai. Slidinėjo. Nu jo. Gaila, gaila, kad mes šiandien beslydžiu čia. Jo. O, va, vara. Vaikas. Jo, čia fainai. Visai gal ir apsimoku varyti į Zakopanę paslidinėti. Tenka atsisveikinti su šita hatule. Paskutinis patikrinimas. No. Viskas. Viskas. Važiuosiu dabar pražiūrėti iš kurą. Čia? Nu, tokį jau kaimimą, realiai, na, butukas. Hello, good morning. I want to return keys, yeah. Yeah, keys and that, yeah. Einam, bičiui parodysiu kuro kainas. Tai čia yra už Varšuvos, tai realiai čia yra šiek tiek brangiau. Kadangi Zakopanėje buvo 5,79 ir šiaip čia pigiau nei Lietuvoje kūras. Tai bent jau dizelis, tai žiauriai gerai. Mes to pasinaudojom šioje kelionėje. Šiaip dar irgi buvo vienas dalykas, kad šiaip važiuojant į priekį, taip vat buvom degaliniai, vat panašiai kaip ir čia. Ir mes vat taip buvom pasistatę mašiną. Ir vat naktį, 4 ryto, maždaug irgi už Varšuvos ten maždaug atvarė. Ir Lenkas taip, va,
su mašina va taip pasistatė iki čia ir tarė va čia du sudurenam, bet šiaip įbrėžimų dabar nematau, nors mašina labai purvina, bet liktais įbrėžimo nemačiau, kai žiūrėjau dienos metu ir panašiai, tai jo, crazy žmonės, ta prasme, jo, nu, bet all good. Taip, tai jau grįžom namo, daiktų nemažai, tai reikia parsinešti viską, visa kelionė atgal trūko 14,5 valandos, tai, bet mes važiavom gan ramiai, ta prasme, neskubėjom labai jau taip 110 greitis, buvo keli stopai, pavalgys, panašiai, tai va, žiauri buvo super, žiauri visi patenkinti, laiko neužteko, norėjosi dar kelių dienų. Išties ta Zakopanė tikrai yra verta ir verta ją aplankyti. Ir jeigu planuotis, tai tikrai 2 dienų neužtektų kitiems. Tai va, tai jeigu varysit, realiai, kad viską ten išnaršyti, tai tikrai reikia daugiau laiko. Net nesvarbu, ar tu varysi vasarą ar žiemą. Nesvarbu. Ta prasme, jinai gan visai tokia didelė. Tai jo, labai viskas fainai. Dar iškiu supirkom tam tikrų produktų iš Lenkijos, ten vis tiek biški pigiau. Tai va, kelionė. Na, šiaip net neprailgo, kai gera kompanija, tai viskas įmanoma ir labai labai viskas fainai dėl to.